rungtynių? Nieko, nu ką, vyrai šiandien neišskydo, žaidė iki galo. O šiaip padarėm 5 klaidas, tokias išsimetant iš auto, iš galinės linijos po taškų. Praradom 5 kamuolius, įmeta 10 taškų lengvų, tai kainuoja, tai paskui sunku atlošti. Šiaip nieko. Prametėm daug laisvų metimų. Aišku, tikim, Žalgiris nebuvo 100% susikoncentravęs, ypač varžybų pradžioje. Bet tas nieko nekeičia, džiaugiuosi savo vyrais, galiu tik pagirti. Kokią pastabą žaidėjam minutės pertraukėlių metu dažniausiai teko pakartoti šiandien? Vieną kartą, kai paėmėjau taimautą, nubražiau, ką žaisti ir išėjau po minutės pertraukėlės ir žaidėjai atliko priešingai. Tai paėmėjau dar vieną taimautą iš karto, biškį apšaukiau, nes nu, taip negali būti, reiškia, kažkur žaidėjas praranda koncentraciją, tai čia yra negerai. Aukštas pelnytų taškų skaičius ir daug geresnės rungtynės negu pirmasis tarpusavio susitikimas. Kuo labiausiai pasireiškia tas progresas ir kur būtent labiausiai komanda žengia pirmin? Labai paprastas atsakymas. Kuo žaidėjai žemesnio meistriškumo, tai tuo ilgiau reikia vienas kitą pažinti ir tiek gynyboje, tiek puolime. O kai žaidėjai meistriškumas aukštas, tai tau užtrunka tas procesas žymiai trumpiau mokomasis. Tai eini dideliais žingsniais pirmin. O kai tu esi jaunas, bet patirties reikia daug daugiau darbo ir laiko.